Sveiki, jūs klausotės Vilniaus universiteto tinklalaidės Mokslas be pamokslų, kurioje sudėtingomis mokslo temomis kalbame paprastai ir visiems suprantamai. Prie mikrofono Darius Matas. Tikime, kad įsamūs pokalbiai su Vilniaus universiteto mokslininkais padės klausytojams plėsti akiratį, skatins mąstyti savo galvą ir gal net privers pakeisti nuomonę, ar bent suabejoti nusistovėjusiomis tiesomis. Naujausiame Mokslas be pamokslo epizode pokalbis apie dirbtinį intelektą. Išgelbės nuo pandemijų, o gal sukurs naujų, pokalbis su Vilniaus universiteto mokslininku, virusų tyrinėtoju, Gyčiu Dudu. Labą dieną. Labą dieną. Daug yra kalbėjimo apie tai, kad COVID-19 pandemija toli gražu nebuvo paskutinė ir mokslininkai sako, kad per artimiausią dešimtmetį labai tikėtina, kad mes galime sulaukti kažko panašaus. Kodėl visi laukia dar vienos pandemijos? Taip, tai galbūt nesakyčiau, kad būtinai per ateinančius 10 metų, bet kad kažkokio tipo iškrečiamoji liga peršoks iš kažkokios gyvūnų rūšies į žmonės. Na, tiesiog tas procesas vyksta kasmet po 10 000 kartų. Ir tiesiog, kuomet mes turime situaciją, kuomet mes iš laukinės gamtos, tarsi kabutėse, išsibandome 10 000 virusų galų gale, mes atrandame tą vieną virusą, kuris ne tik sugeba į mus peršokti, mus sėkmingai užkrėsti, bet lygiai taip pat iš vieno užsikrėtusio žmogaus gali būti perduodamas kitam pakankamai efektyviai. Tokiu būdu mes gauname tas pandemijas ir netgi galime įsivardinti keletą tokių labai įprastų įtariamųjų, kurie galėtų sukelti kitą pandemiją. Tai tarkime, tiems, kas domėsi, šiuo metu yra itin aktuali paukščių gripo A virusų situacija JAV galvijose. Mes istoriškai žinome, kad gripo virusai yra itin dažnai pandemiją sukeliantis patogenai. Apie koronavirusus mes kaip ir įtariam nuo 2003-2004 metų pirmojo SARS koronaviruso epidemijos. Ir yra keletas kitų tokių retesnių, mažiau įprastų virusų, kurie labai akivaizdžiai praeityje yra sukėlę pandemijas, tačiau kurių pandemijos nesame kaip mokslininkai stebėję gyvai. Kaip mokslininkai gali stebėti tuos virusus ir jų virsmą į kažką rimtesnio? Kokiais metodais? Viena iš pirmųjų mūsų gynybinių linijų iš tikrųjų yra sekoskaita. Tai yra gebėjimas nuskaityti bet kokio gyvo organizmo genetinę medžiagą. Ir tą paprastai mes turėtume vystyti tiek, tarkime, gyvūnų populiacijose. Tai pavyzdžiui, tas pats Huanano turgus Uhane, kuriame yra manoma prasidėjo SARS koronaviruso 2 pandemija, yra žinoma, kad buvo laikomi įvairūs laukiniai gyvi gyvūnai, kurie greičiausiai vienas nuo kito tiesiog užsikrėtinėjo pačiais įvairiausiais koronavirusais. Na ir tiesiog, kuomet mes turime tą situaciją, kur mes žinome, kad egzistuoja milžiniška rizika, kad tarp rūšių gali šokinėti skirtingi virusai, kurie vėliau gali kontaktuoti su žmonėm, sekoskaita yra vienas iš pirmųjų tokių gynybinių linijų. Gyvūnuose, kuomet mes tą darome, mes tiesiog žiūrime, kas apskritai cirkuliuoja. Siekime suprasti, kaip tas galbūt cirkuliuoja gyvūnų rezervuaruose. Ir tuomet žmonių pusėje. Na, idealiausių scenarijų, kokį mes galėtume turėti, kad kiekviena pirminė sveikatos apsaugos įstaiga turėtų sekoskaitos aparatą, kur ateina užsikrėtęs žmogus, turi kažkokius simptomus ir įprastiniai testai galbūt negali aptikti nieko ir tuomet mes galime tiesiog nuskaityti visą genetinę medžiagą, kuri yra randama tame viename užsikrėtusiame žmoguje ir jeigu mes randame kažkokio naujo iki tol nematyto viruso sekų, mes kaip ir suprantame, kad atsirado žmonėse kažkas naujo ir tuomet jau eina visi kiti mechanizmai, kurie turėtų įsijungti. Tai galbūt papildomas stebėsina, sukurti specialūs diagnostiniai testai ir panašiai ir panašiai. Ir galbūt žvelgiant į ateitį, vienas iš tų metodų, kuris padėtų aptikti tokias situacijas anksčiau, būtų galbūt pasikeitusi žmonių elgseną, sprendžiant iš jų, tarkime, mobiliųjų telefonų, kur galbūt patys to stebėti negalėtume, bet tarkime su dirbtinio intelekto pagalba galėtume pastebėti ir lygiai taip pat galima netgi paminėti vieną iš tokių ankstyvųjų įrankių, kuomet atsirado Google Trends, kur tiesiog galima stebėti įvairias tendencijas, ko žmonės ieško. Vienu metu, maždaug apie 2009 metų, tai vadinto kiaulių gripo viruso pandemijos metu, buvo pastebėta, kad paieškos apie įvairius kvepavimo takų simptomus Google paieškoje padaugėjo ir pagal tai galima kaip ir įtarti, kad vyksta kažkas naujo.
Kitaip tariant, net nereikia fiziškai tų žmonių sutikti, bet galima pagal jų veiklą arba paiešką kažkokį susidaryti įspūdį, kad kažkas vyksta, dėl ko dabar masiškai visi ieško vieno ar kito. Paminėjote dirbtinį intelektą, tikrai dabar daug apie jį kalbama ir vienu jis yra laikomas ir piešiamas kaip visų problemų sprendimas ateityje, kitų kaip visų problemų priežastis ateityje. Tai kaip dirbtinis intelektas gali būti naudojamas jūsų darbe, virusologų darbe? Galbūt iš karto pasitaisysiu, kad savęs virusologų nelaikau, kadangi aš sakyčiau, kad virusologai yra tie žmonės, kurie su virusais dirba laboratorijoje, pagrinde molekuliniai biologai. Tačiau viena iš sričių, kuria labai domiuosi savo tyrimuose, yra naujų RNR virusų paieškos. Ir tai pagrinde daugiau yra nariotakojose, tai įvairiose vabžiuose ir panašiai. Ir vienas iš turbūt esminių lūžių apskritai biologijoje buvo Google DeepMind projekto sukurtas neuroninis tinklas, dirbtinis intelektas, mašininis mokymasis ir panašiai ir panašiai. Tų terminų yra daug, kurie apibūdina apytiksliai tą patį dalyką. Tai yra gebėjimas itin sėkmingai prognozuoti baltymų struktūras. Ir čia galbūt galime šiek tiek paeiti atgal ir klausytojams paaiškinsiu, ką tuo turime omeny. Tai mes esame kaip ir pratę kalbėti apie savo genetinę medžiagą, daug kas supranta, kad tai yra informacija, daug kas žino, kad ta informacija bent jau žmonėse yra užkoduota DNR, deoksiribonukleino rūgštis, kuomet mes sutinkame tokius virusus kaip SARS-CoV-2, jų genomas yra sudarytas iš šiek tiek kitokios molekulės RNR, tai ribonukleino rūgštis. Ir kuomet mes DNR arba savo genus vadiname informaciją, mes turime omeny, kad pailgoje molekulėje yra užrašyta iš 4 skirtingų molekulių, čia labai labai grubiai apibendrinant, yra aprašyti baltymai. Kaip iš tos nukleotidų, tai DNR arba RNR sekos, pasigaminti baltymus, kurie yra sudaryti iš šiek tiek kitokių molekulių, tai yra amino rūgščių, irgi tai yra pailga molekulė, tik tiek, kad amino rūgščių mes iš viso turime naudojame apie 20, jie turi labai įvairias skirtingas biocheminius bruožus ir baltymų, vėlgi labai grubiai apibendrinant, esminė funkcija yra išsilankstyti iš tos vienmatės pavienės sekos į sudėtingą trimatę struktūrą ir nemaža dalis baltymų atliks įvairių reakcijų katalizavimo funkciją. Ir milžiniškoje toje molekulėje, kuri yra iš esmės viena tokia kaip virvelė išsilankščiusi, mes turėsime kažkokią mažą kišenėlę, kurioje bus tam tikros amino rūgštis su tam tikrais bruožais, kurios tiesiog pavers įvairius chemikalus tam tikru būdu, kad katalizuotų kažkokias cheminės reakcijas. Čia, žinoma, labai labai generalizuoju, bet tam, kad suprasti, kaip mes iš tos pavienės amino rūgščių sekos, kuri yra tiesiai išverčiama iš mūsų DNR, iš mūsų genų, mes turėjome metodų, kaip nustatyti tą trimatę baltymų struktūrą ir tuomet iš tos trimatės struktūros mes iš esmės galime vos ne numatyti, kokias funkcijas tas baltymas gali atlikti. Mes galėdavome arba nuskaityti tą seką, arba surasti konkrečiai tą struktūrą ganėtinai intensyviais ir sudėtingais metodais, tačiau niekuomet neturėjome metodų, kaip nuo tos pavienės sekos iš karto pereiti prie tos trimatės struktūros. Ir būtent čia ir yra tai, už ką Google DeepMind žmonės gavo Nobelio premiją šiais metais. Ir tai yra tektoninis lūžis, kadangi apskritai visa šita problema, kaip problema moksle egzistavo 50-60 metų ir konkrečiai dabar yra įvykęs tas esminis lūžis, kuomet mes labai pakankamai pigiai atgaunamų, nuskaitomų genomo sekų, mes galime pereiti prie tų struktūrų ir tiesiog su tuo yra galima nuveikti labai labai daug. Kiek tai laiko sutaupo jums ar lėšų ar viso kito, kad taip tu galima geriau įsivaizduoti? Taip, tai tų metodų, kaip nuskaityti trimatės baltymų struktūras, yra mažiausiai 3, man žinomi, ir čia jau tikrai nesu to ekspertas, vienas iš sudėtingiausių ir vienas iš pirmųjų būdų, kuris buvo atrastas, yra rentgeno spindulių kristalografija, kur, jeigu įdomu, galit pasiskaityti, bet iš esmės yra gryninami baltymai, iš jų auginamas kristalas, kur
yra tekę girdėti siaubo istorijų, kur žmonės visą doktorantūrą praleidžia, bandydami auginti tuos kristalus ir niekas niekuomet nepavyksta. Nes tiems kristalams naivos nereikia paišyti pentagramas iš druskos po stalu ir melstis patiems seniausiems dievams. Yra, žinoma, žymiai našesnių metodų, kurie yra išrasti šiais laikais. Tai pavyzdžiui, labai labai žemoje temperatūroje iš esmės yra paklojama tokia kaip tų baltymų paklodė ir tuomet yra daroma labai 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 daug nuotraukų, kurios yra po truputį dėliojamas, yra bandoma žiūrėti, kokią orientaciją tas baltymas nusėdo ant tos paklodės ir tokiu būdu turėti ganėtinai mažos rezoliucijos struktūrą, kur turint tą seką, galima tą išsiaiškinti, vėlgi pasikartosiu, nesu didžiausias ekspertas to. Vienaip ar kitaip mes kalbame apie to dirbtiniu intelektu paremtus metodus, kurie tai, kas galbūt kažkam užtruktų mažų mažiausiai keletą mėnesių, mes galime gauti per sekundes iš esmės. O kokiu būdu tuomet dirbtinis intelektas sugeba tai padaryti? Yra kažkokia baigtinė galimų variantų aibė ir tada tiesiog gerokai greičiau skaičiuoja dirbtinis intelektas, ar kaip tai vyksta? Pasakysim taip. Visa dirbtinio intelekto ar panašių metodų idėja yra gebėti apibendrinti tai, ką jie yra matę, ar ne? Kuomet mes, pavyzdžiui, galbūt daugam yra tekę naudotis ChatGPT ir paprašote, tarkime, Čiuavo šuniukų tapybos androbės, kur jie būtų apsirengę kaip riteriai. Yra labai akivaizdu, kad toks paveikslas niekur neegzistavo, tačiau būtent pagal tai, kaip buvo apmokytas pats tinklas, jisai sugeba apibendrinti tą informaciją, kokie žodžiai reiškia kokius vizualinius elementus ir pagal tai apjungti dalykus, kuriuos galbūt matė pavienius, tačiau kartu vienoje vietoje ne. Tai lygiai taip pat, žinoma, yra tas savotiškas paradoksas, kad jeigu mes sakytume, kad tarkime baltymo išlankstymas, jeigu apimtume visus parametrus ir tiesiog atsitiktinai bandytume jį lankstyti, prireiktų daugiau laiko negu visatos amžius tam, kad gautume tą vieną pagrindinę struktūrą, kurią turi tas baltymas, tai akivaizdžiai vien baltymo gamybos metu egzistuoja kažkokie apribojimai ir na, dalinai ir priklausomai nuo tų skirtingų metodų panašu, kad tą informaciją kažkokiu būdu tas dirbtinis intelektas gebėjo apibendrinti ir iš dalies tą supranta. Vienas iš dalykų, kurį man yra tekę matyti socialinėse medijose, buvo viena grupė, kuri dirbtinį patį tą neuroninį tinklą tiesiog stebėjo viso proceso metu, nuo tada, kai pats neuroninis tinklas gauna tą pavienę ilgą seką, tai yra vos ne kaip tiesiog raidžių eilė, ir kaip tai virsta galų galę tą trimatę struktūrą, kur tuo atveju panašu, kad tiesiog iš lėto buvo dedamos skirtingos dimensijos, kur iš pradžių mes turime tą vienmatę seką tiesiog, kuri po to yra suplojama ir gauname tokį kaip dvimatį blyną įvairių amino rūgščių ir galų gale, jeigu gerai atsimenu, yra įtraukiama informacija, kad na, dvimatėje erdvėje tokia molekulė egzistuoti negali, jai reikia išsitiesti į trimatę erdvę ir tokiu būdu vienas iš algoritmų apytiksliai, jeigu gerai prisimenu, turėtų veikti. Mes kalbam dar apie technologijos pradžią, aš suprantu, šioje srityje. Tai kiek jau dabar yra naudojama ir ko vis dar tikimasi ateityje? Iš to, ką mes turime dabar, yra iš esmės tie algoritmai leidžiami praktiškai ant visų absoliučiai genų, apie kuriuos mes žinome. Nemažą dalį atvejų jie suveikia itin gerai. Ir jie pagrindė suveikia labai gerai, kadangi mes jau iš anksčiau žinojame nemažai tų struktūrų, arba mes turėjome nemažai vieno ar kito baltymo giminaičių. Ir tai reiškia, kad mes turime papildomą informaciją, kuri mums leidžia tą išlankstymą padaryti žymiai greičiau. Mano srityje tas ne visuomet galioja, kadangi ypatingai, kuomet ieškome naujų virusų, dažnai jie būna tokie skirtingi nuo absoliučiai visko, kad tos informacijos mes neturime labai daug. Ar teisingai suprantu, kad modeliai veikia pakankamai gerai, kaip jūs sakėte, dėl to, kad jūs jau turėjot pavyzdžių ir tos pavyzdžius pateikėt modeliui ir jis tada pagal tai galėjo
spręsti, kaip čia toliau reikalai turėtų klostytis. Taip, tai ypatingai, kuomet kalbame apie vieną dažniausiai naudojimų metodų, tai konkrečiau DeepMind AlphaFold 2 ir man atrodo 3 nesenai kaip tik buvo išleistas. Jis veikia geriausiai, kuomet tiek turime struktūrų, kurios buvo nustatytos anksčiau, tai jau empiriškai, ir tuo pačiu labai sėkmingai naudoja informaciją, kuomet mes turime keletą giminingų baltymų ir pagal tai, kuomet mes matome, kad pavyzdžiui viename giminaityje, na, tarkime pozicijoje 10 yra aminorūgštis A ir pozicijoje 100 yra aminorūgštis C, ir lygiai tose pačiose pozicijose, kitame giminaityje, tos aminorūgštis keičiasi, bet keičiasi abi vienu metu. Tai kaip ir sufleruoja modeliui, kad tos dvi pozicijos, nepaisant to, jog jos toje ištisinėje sekoje yra pakankamai viena toli viena nuo kitos, trimatėje struktūroje greičiausiai yra arčiau viena kitos. Tai AlphaFold, sakysime, modelių šeima tą informaciją naudoja itin sėkmingai ir tokios informacijos mes, žinoma, turėsime daugiausiai su dideliais organizmais, tokiais kaip mes, arba kartais bakterijomis, su virusais iškyla nemažai problemų. Gerai, dabar žmonės klauso mūsų šio pokalbio ir galvoja, palengvina darbą mokslininkam, nereikia patiem ranką paišyti, skaičiuoti ir panašiai, ir visą tai padaro dirbtinis intelektas. Bet kaip visa tai vis tiek padeda stebėti aplinką ir vertinti, ar mes judam pandemijos nuo jos link? Pateiksiu vieną pavyzdį, kuris bent jau man yra pakankamai aktualus, kuris įtarčiau, kad greičiausiai pandemijos kontekste nebūtų toks geras. Grįžtant prie virusų, labai dažnai, ypatingai mano srityje, mes sutinkame situacijas, kuomet vienas kažkoks naujai aptiktas virusas yra taip nutolęs nuo artimiausių žinomų giminaičių, kad vien lyginant tas pirmines sekas aminorūgščių, jokio panašumo nesimato. Jeigu mes išlankstome į trimatę struktūrą, tarkime, esminį fermentą, kuris atlieka to viruso genetinės medžiagos kopijavimą, staiga mes matom, kad ta struktūra yra praktiškai identiška kitiems žinomiems virusams. Tai pavyzdžiui, jeigu mes atsiduriam situacijoje, kuomet į žmonės peršoka absoliučiai visiškai naujas virusas, mes galbūt negalėtume jo atpažinti kaip viruso žiūrėdami vien į tas sekas, kurias gauti yra pakankamai lengva, tačiau išlankstę tas sekas į trimatę struktūrą, mes galėtume atpažinti, kad aha, tai galbūt yra labai labai tolimas RNR virusų giminaitis. Kitas metodas būtų pavyzdžiui elgsenos stebėjimas, kur galbūt kada nors ateityje bus kažkokios sistemos, kurios reikėtų tikėtis anonimizuotai, stebės tiesiog žmonių elgseną ir žiūrės, ar staiga nepradeda kisti milžiniško visuomenės segmento elgseną. Ir jeigu tai yra siejama su, tarkime, užkrečiamom ligom, galbūt vertėtų šiek tiek akiliau pažiūrėti, kas vyksta toje vietoje. Lygiai taip pat galbūt kuriant kažkokius naujus vaistus. Jeigu tai yra pakankamai gerai pažįstamas virusas, mes galime turėti to viruso pačių įvairiausių fermentų trimatės struktūras ir pagal tą trimatės struktūrą mes kaip ir jau žinotume, kur yra tos aktyvios vietos, kurios atlieka kažkokią katalizavimo funkciją ir sugalvoti kažkokius vaistus, kurie užblokuotų tą viruso dalį. Aš žinoma, kalbant apie ūmius virusus, nesu pats didžiausias tikėtojas tais vaistais, kadangi neretai tiesiog visi tie reikalavimai vaistui, jų yra labai daug, kadangi tas vaistas turėtų ir užblokuoti virusą, ir būti toks, kad virusui būtų sunku evoliucionuoti, apeiti jį, ir kad būtų saugu žmonėms, ir kad jį vartojant vienu ar kitu būdu, jo koncentracija reikiamose kūno vietose pasiektų pakankamą piką, ir jį vartoti pakankamai anksti, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai taip, tai būtų vienas iš būdų, kaip dirbtinis intelektas galėtų pasitarnauti. Aš nebūčiau linkęs tikėti, kad tai būtų pats efektyviausias būdas tą pasiekti. Jeigu tai būtų chroniškos lygos tokios kaip hepatitas C ar živ, tuomet, žinoma, ta situacija yra visai kita. Ir aišku, vienas iš įdomesnių taikymo būdų bent jau man būtų, tarkime, pačių vakcinų dizainas, kuomet mes tiesiog žinome, kad skirtingose virusuose skirtingos įvairių tų virusų paviršiaus baltymų dalis stimuliuoja mūsų imuninę sistemą skirtingai ir pagal tai yra formuojamas
antikūnų atsakas, kuris, pavyzdžiui, gripo atveju yra nutaikytas į didžiąją dalimi į vieną gripo viruso paviršiaus baltymo dalį. Ir dėl to, na, praktiškai visi antikūnai kaip ir taikosi į tą vieną vietą, bet gripo virusui tą vietą pakeisti yra tiesiog jokų darbas. Ir jis gali toleruoti tuos pokyčius. Ir tokiu būdu mes labai greitai gauname virusą, kuris gali apeiti tą antikūnų atsaką. Tai galbūt kada nors, žvelgiant į ateitį, galima būtų įsivaizduoti vakcinų to svetimkūno, kuris yra naudojamas vakcinose formulacija, kuri žymiai efektyviau galėtų nutaikyti mūsų antikūnus kovoje prieš virusus ir galbūt daugiau pagaminti antikūnų į tas viruso vietas, kurias jam pakeisti yra labai sunku ir galbūt kurios tiesiog evoliucijos eigoje nėra linkusios kisti ir tokiu būdu turėti labai platų imuninį atsaką. Viskas skamba labai neblogai, tikintis, kad taip viskas ir bus, bet kai kalbama apie dirbtinį intelektą, visą laiką dar šalia ekspertai pabrėžia, kad čia reikia atsiminti, kad būna klaidų, būna ir ne visai tinkamų modelio taikymo būdų. Šioje srityje atrodo, kad klaidos būtų labai brangios. Tai kiek galima pasitikėti, kad viskas, ką padarys modelis, bus teisinga? Žinoma. Ir ypatingai turbūt daugam, kas yra išsibandę ChatGPT, ypatingai su užduotim, kurios galbūt reikalauja daugiau kūrybiškumo, ir tą temą supranta pakankamai gerai, turbūt yra pastebėję, kad na, retkarčiais yra įdomių haliucinacijų, kurios įvyksta. Tai kol kas žinoma, ta rizika tikrai egzistuoja ir reikia pakankamai neblogai išmanyti pačią temą, kad rasti tuos atvejus, tai bent jau kol kas tos klaidos yra pakankamai naivės ir lengvai atpažįstamos, tik žinoma, gerėjant technologijom jas pastebėti galbūt taps vis sunkiau ir sunkiau. Man pačiam, aišku, yra įdomus pats kontekstas, kuriame yra vystomos tos technologijos, kadangi aš kaip mokslininkas lygiai taip pat, kaip galiu sugalvoti įvairių būdų, kaip dirbtinis intelektas galėtų padėti, aš lygiai taip pat, man netrūksta fantazijos pagalvoti apie visus blogus įmanomus pritaikymus dirbtinio intelekto. Dalis netgi persidengia savo pritaikymę. Pavyzdžiui, vienas iš dažniausiai naudojamų genų terapijos vektorių, tai adeno asociuotas virusas, tai jeigu mes turime kažkokį asmenį su kokia genetinė liga, kurią yra įmanoma palengvinti į to žmogaus kai kurių ląstelių genomą įvedamus naujus genus, kurie yra teisingos to pažeisto geno versijos, yra tiesiog žinoma, kad neretai tokiem žmonėm galbūt reikia ne vieno to terapijos sensų, reikia daugiau. Bet jeigu mes į asmenį įvedam tą mūsų adeno asociuotą virusą, to asmens imuninė sistema kitą kartą jau bus susipažinusi ir tas vektorius tiesiog bus sunaikintas prieš tai, kai jis gali pasiekti paciento ląsteles. Ir vienas iš būdų tą išspręsti yra pasinaudoti tiesiog gamtoje randama to viruso įvairovė, tai žmonės eina į įvairiausias žmogbežines, ieško to viruso artimų giminaičių ir taip ieško tos natūralios įvairovės, kuri galbūt nebus atpažįstama, jeigu, tarkime, asmuo yra gavęs pirmą genų terapijos sensą, antram jau naudotų kažkokią skirtingą versiją, kurios to asmens imuninė sistema nesugebės atpažinti, bet taip pat yra tekę matyti vieną straipsnį, kuriame tiesiog buvo sukurtas eksperimentas, kurio metu adeno asociuoto viruso paviršiaus baltymai buvo keičiami ir vienu metu matuojama tiek, ar to viruso paviršiaus baltymai išlaikė gebėjimą patekti į šeimininko ląsteles ir tuo pačiu, kiek jie skyrėsi to asmens antikūnams nuo anksčiau naudotų versijų ir tokiu būdu buvo apmokytas dirbtinis intelektas, kuris galėjo prigalvoti skirtingų versijų. Tai tokiu būdu dirbtinis intelektas buvo panaudotas na, antigeniškai, kaip mes sakome, paįvairinti, tai sukurti visą eilę to baltymo versijų, kurios yra sunkiau atpažįstamos imuninio atsako. Tai čia yra pritaikymas genų terapijai, bet mes lygiai taip pat galime įsivaizduoti scenarijų, kur mes tą padarom su gripo virusais. Ir tokiam virusui ištrūkus iš laboratorijos mes turėtume naują pandemiją. Tai mes galime turėti tokių pritaikymų. Čia ko gero net nereikia labai toli ieškoti, gyvename karo sąlygomis ir galime įsivaizduoti, kad štai pavyzdžiui, kad priešiška valstybė gali tokį biologinį ginklą gaminti, ar ne? Kažkiek abejočiau karinių tokių technologijų pritaikymų, kadangi vis tiek biologinius ginklus, jeigu valstybė kurtų,
vis tiek reikia turėti jo atsargų, gripo virusus saugoti ilgainiui nėra labai patogu. Visuomet yra garantuota, kad tas virusas nebus išrankus vien tik priešininkui ar vien tik jo kariams. Todėl abejočiau, ar tas kainos ir galimos rizikos santykis labai apsimokėtų karinę prasme, nors nebejoju, kad vis vien atsiranda įvairių valstybių, kurios su tuo toliau eksperimentuoja. Ir turbūt bene juodžiausias scenarius, kurį galiu įsivaizduoti su dirbtiniu intelektu ir jau konkrečiai kalbant apie įvairias baltymų struktūras, yra tai, kad tie baltymai, kuriuos mes naudojame kaip gyvi organizmai, jie yra evoliucionavę. Tai reiškia, kad kiekvienas baltymas, kurį mes turime su savimi, taip pat nešasi milžinišką evoliucijos bagažą, kadangi kiekvienas fermentas, kurį mes naudojame, anksčiau privalėjo atlikti kažkokią galbūt kitą funkciją, negu kurią atlieka dabar, ir dėl to galbūt būtinai turi turėti tam tikrą dydį ar tam tikras atšakas, kurių galbūt nereikia. Lygiai taip pat, kaip tarkime, mūsų vystymosi metu iš embriono mes vienu metu turime uodegą, tačiau ta uodega vėliau nunyksta. Ir vienintelė priežastis, kodėl mes embriono stadijoje turime tą uodegą, yra todėl, kad vystymasis iki tol kaip ir reikalavo uodegos, ir visas vystymasis po to kaip ir reikalavo tos uodegos. Tai lygiai taip pat visi baltymai, visi fermentai, kuriuos mes naudojame, turi tą evoliucinį bagažą. Ir evoliucijos metu, nepaisant to, jog mes esame įpratę galvoti apie evoliuciją kaip apie viską tobulinantį algoritmą, iš tikrųjų evoliucija yra svarbiausia, kad tiesiog kažkas veiktų. Ir jis gali veikti prastai, jeigu reikia, galima tą šiek tiek optimizuoti, bet niekuomet nebus tobula. Ir tuomet kalba, žinant, kad visi baltymai turi tą evoliucinį bagažą, jeigu mes turėtume pakankamai gerą dirbtinio intelekto algoritmą, kuris galėtų baltymus sukurti apskritai iš naujo, be jokio evoliucinio bagažo, super optimizuoti, tai pavyzdžiui ricinos toksinas, viena iš toksiškiausių medžiagų, kurias mes žinome, visgi yra pakankamai didelis baltymas, kuris patekęs į mūsų ląsteles, po to tiesiog sugadina visą mašineriją, kuri yra skirta baltymų sintetinimui, bet vėlgi tai yra milžiniškas fermentas, kuris turi kažkokį evoliucinį bagažą, tai įsivaizduokime, kad galbūt dirbtinis intelektas mums leis sukurti ricinos toksiną, kuris vietoje milžiniško dydžio bus super mažas, labai lengvai aerosolizuojamas, itin efektyvus ir panašiai ir panašiai. Tai manyčiau, kad iš tos pusės būtų vienas iš tokių įdomesnių, baisesnių dirbtinio intelekto pritaikymo pavyzdžių, arba einant vis arčiau mokslinės fantastikos, galbūt apskritai kažkokių naujų būtybių, kurias mes turbūt pavadintume virusais, išradimas, kurie ne tik, kad galbūt galėtų padaryti kažką blogo, tačiau lygiai taip pat save kopijuoti ir tuo pačiu evoliucionuoti jau kažkokią visiškai neprognozuojamą linkmę, negu tai, kam tai būtų sukurta iš pradžių. Scenarijų baisių yra daugybė ir dažnai su technologijom yra taip, kad reguliavimas velkas iš paskos. Ar yra kažkokių būdų tam užkirsti kelią? Ar mėginama dabar jau, pavyzdžiui, tai daryti, riboti arba apibrėžti, kam galima naudoti technologijas, kam nereikėtų ir kaip užtikrinti, kad jos nebus pritaikytos prieš žmoniją, prieš mus visus? Labai geras klausimas. Mano paties įtarimu, mes greičiausiai tiesiog išgyvensime tokį laukinių vakarų periodą, kur mes turėsime tiek labai gerų pritaikymų, tiek labai blogų pritaikymų ir galų gale, kuomet išaiškės tas bendras laukas, kur yra gerai, kur yra blogai, galbūt tuomet atsiras kažkokios rimtesnės taisyklės. Pats teisinio reguliavimo mechanizmas bent jau dabar šiaip jau turėtų būti pakankamai efektyvus, kadangi mes daug kas girdime žiniasklaidoje apie kompanijas, kurios valstybių prašo pastatyti naujus branduolinius reaktorius tam, kad ta energija galėtų būti panaudojama dirbtinių intelekto tų neuroninių tinklų apmokymui. Tai žinant, kad geriausi tie dirbtinio intelekto implementavimo pavyzdžiai reikalauja tokių milžiniškų išteklių, tai reiškia, kad yra pakankamai mažai tų veikėjų, kurie galėtų tą padaryti, ir dėl to tas teisinis reguliavimas šiuo metu kol kas yra pakankamai paprastas. Tik tiek, kad žinoma, lygiai taip pat gerėja, sakysime, tokio bendro pobūdžio neuroniniai tinklai, tai pavyzdžiui tas pats ChatGPT,
kur nepaisant to, jog yra bandoma įvesti įvairių saugiklių, kaip pavyzdžiui padaryti, kad paprašius ChatGPT recepto, kaip pasigaminti bombą, jisai to negalėtų padaryti, žmonės vis vien randa būdų, kaip tą apeiti. Sakyčiau, galbūt toje vietoje egzistuoja šiek tiek sunkesnis sureguliavimas, bet apibendrinant, manau, kad tiesiog kažkokiu būdu mums teks išgyventi tą laukinių vakarų periodą, kol suprasime, kas yra gerai, kas yra blogai ir kaip juos atskirti. Bet tu pačiu tai atrodo, kad tam, kad būtų sėkmingi kūrimi modeliai ir sėkmingos technologijos, tai labai svarbu, kad būtų dalinamasi duomenimis skirtingų mokslininkų, skirtingų valstybių. Ar šioje srityje yra taip lengva dabar jau bendradarbiauti? Ar nėra taip, kad labai visi saugo savo intelektinę nuosavybę? Taip, iš tikrųjų yra tas, ir tas galbūt labiausiai šiuo metu yra jaučiama, vėlgi sakyčiau, daugiausia per ChatGPT vystymą, kuomet yra tekstas verčiamas į kažkokius paveiksliukus, kuomet yra, na, tiesiog plačiai žinoma, kad daugelio dailininkų, tokių paišytojų, intelektinė nuosavybė yra naudojama apmokyti tiems neuroniniams tinklams. Lygiai taip pat, beje, vyksta ir moksle, kur jeigu kas nors nuolatos naudojasi BioArchive serveriu, kuriame mokslininkai gali pateikti savo straipsnius iki publikavimo ir iki recenzavimo, tai tarkime, nuo šiol yra galima paprašyti, kad dirbtinis intelektas pateiktų du apibendrinimus, vieną pateiktą pakankamai lengvai suprantamą kalbą kito ekspertams. Net nebejoju, kad to dirbtinio intelekto apmokymui yra galbūt naudojami žmonių straipsniai, kurie vos ne visi bus kažkokiu būdu prieiga prie jų bus apribota autorinių teisių. Lygiai taip pat žinau, kad kai kurių platformų teikiamos paslaugos, kur kuomet, jeigu aš pavyzdžiui gaunu recenzuoti kitų mokslininkų rašytą straipsnį, aš parašau tą recenziją. Ankstesniais laikais ta recenzija atsidurtų tik tai pas redaktorių ir tik tai pas autorius. Šiais laikais įtariu, kad net tas tekstas tampa panaudojamas, treniruoti dirbtiniu intelektui ir vėlgi kol kas tai nėra reguliuojama, kad pati recenzija yra mano nuosavybė ir galiu nesutikti. Pabaigai, norėčiau grįžti prie mūsų esminio klausimo. Tai vis tik ar dirbtinis intelektas ir su juo susijusios technologijos labiau padės mums apsisaugoti nuo ateities pandemijų ar labiau mus ves prie tų pandemijų? Sakyčiau, kol kas trūksta konkrečių įrankių, kurie ateitų į galvą. Kalbant bendriau, kaip ir kiekviena technologija pakeičia mūsų santykį su tikrove ir duoda mums kažkokį naują svertą. Ir deja, bet sakyčiau, kad didžiąją dalį laiko tos technologijos mums duoda žymiai įvairesnį spektrą būdų susižaloti save, kadangi tiesiog tokių būdų yra daugiau, negu kažkaip sau padėti. Norėčiau tikėti, kad galbūt pabloginti kažkokiai pandemijai tas dirbtinis intelektas tiesiog bus per daug sudėtingas blogiems veikėjams ir kad galbūt su teisinė pagalba mes sugebėsime rasti būdų, kaip pagerinti savo šansus išgyventi kitą pandemiją. Kągi, ačiū pokalbį. Dėkui. Apie dirbtinį intelektą kalbėjo Vilniaus universiteto mokslininkas, virusų tyrinėtojas Gytis Dudas. Tinklalaidę kuria Vilniaus universiteto komunikacijos ir rinkodaros skyrius Gintarė Bidlauskienė, Liudmila Januškevičienė, Benita Kaselytė, Tadas Razmas ir Julija Šakytė Sarapė. Laidos vedėjas Darius Matas. Šį ir kitus pokalbius rasite LRT radiotekoje ir populiariausiose tinklalaidžių platformose. Iki kito karto.